Aš kiek tikėjausi, nes mes vis tiek 3 savaitės neturėjom tokio stipresnio varžovo. Ir tos rungtynės tos pačios su Marijampolė buvo tokios pasivaikščiojimas, nerimtas atsinešimas, bet ir žaidėjai negali prisiversti kai kurios rungtynės žaisti. Kada tu žinai, kad esi žymiai stipresnis už Šiaulius, aš tikėjausi, kad bus stipresnis, ypač po tų psichologinių jų išėjimų visur į tolimesnius etapus, tai kaip ir Baltijos lygoje, kaip ir dabar įskaitykit į pusfinalius. Tai kad galvojau, kad vis tiek jie psichologinį tokį turi ir turėjo geras rungtynės, gerus mačius, bet aš šiandien ką, žaidėm geriau negu jie. Suprantat, šiais metais, palaukit, bijau pameluoti, kiek mes sužaidėm, 5 rungtynės surinkom. Kaip išėjus? 5. Nu tai praktiškai jų varžovas kažkiek žinomas yra. Pavardės išmokė. Pavardės jo ir čia kažkiek tai. Gal kažkokias naujovės, gal kažkokių naujų ten variantų gali kažkokie būti. Nu. Tai ir tas, bet visumoje mes ruošėmės. Mes vabiškis sistemingai ruošėmės ne vien, kad su Šiauliais žais pirmas rungtynės. Nors įvertinam Šiaulius ir ruošėmės ir su Šiauliais žais. Nes Šiauliai yra pavojinga komanda, kur gali pakišti koją bet kokiai komandai, tai kad čia ir parodė šį sezoną irgi. Kieno treniruojamas Lietuvos rytas yra stipriausias šį sezoną? Mano manimu, tas su tuo treneriu, kurį mažiausiai pralošė. Lietuvos rytas. Nu, jeigu dabar jūs žinot, su kurio treneriu mažiausiai pralošė, tai su tuo buvo stipriausias. Jeigu taip jis... Su Drukeriu. Taip išeina su Drukeriu. Nu, aš taip supratau, nu kaip galima matuoti, kuris stipresnis. Nu, tas, kur treneris mažiau pralošinėjo, tas yra stipresnis.